Sveiki, mėlyjei, kaip sako anglai, long time no see. Tai šiandien noriu su jumis pasidalinti apie emocinį intelektą ir šiandien noriu pakalbėti apie vieną iš tokių pagrindinių bazinių emocijų, kuri daro didžiausią įtaką mūsų gyvenime. Ir kaip ir su viskuo šitam gyvenime, pas mus viskas yra paremta pusiausvėros principu, tai reiškia, mes turim teigiamą pusę ir būtinai bus neigiamą pusę. Tai automatiškai reiškia, teigiama pusė yra tas dalykas, kas mums duoda tą kažkokią tai pozityvę, reiškia naudą iš tos emocijos. Ir yra ta negatyvioji pusė, tai aš manau, kad logiškiau ir praktiškiau kalbėti apie tą negatyvę pusę, nes tai yra būtent tas momentas, kuris labiausiai kenkia mums gyvenimui. Ir visiems jau tikriausiai kyla klausimas, apie ką aš čia kalbu, tai aš noriu šiandieną pakalbėti apie ta emocija, kurią turi visi, gyvi sutvėrimai, tai paimkit paukščius, ten gyvūnus, kas taip bebūtų, reiškia, visi instinktų lygmenyje, žmonės taip pat, reiškia, turi tą bazinę emociją ir tai yra baimės emocija. Na, pozityvioje pusė, kaip jūs visi suprantate, tai yra tas momentas, kad kai jūs būnat miške ir matote, nežinau, vilką ar gyvatę, ta prasme, to bijoti yra normalu ir tai yra ta pozityvioje pusė, nuo ko mus tai apsaugo, gyvūnai tokia forma, reiškia, sugeba apsisaugoti. Dabar, kas liečia tą negatyvę pusę, negatyvioji baimės emocijos pusė yra mūsų, reiškia, psichologijai. Ir ta baimė pasireiškia labai daug skirtingų formų. Ir pagrindinė problema yra ta, kad jeigu mes to nesuvokiam sąmoningai ir nieko nedarom to klausimo, tai automatiškai ta baimės psichologinė pusė, reiškia, mus labai stipriai valdo. Bet kokia jūsų gyvenimo sritis, kurioje jūs turit kažkokį tai didesnį ar mažesnį trūkumą, bus vienaip ar kitaip susijusi su šitą emociją. Noras, reiškia, pakeisti karjerą, noras ten nutraukti kažkokius toksiškus santykius, noras, nežinau, padaryti bet ką, jisai bus susijęs su vienokia ar kitokia baime. Ir tai baime yra, reiškia, susijusi su kritikos baime, nepripažinimo baime, nesaugumo baime. Aš čia galiu vardinti labai ilgai. Tų formų, kaip tai pasireiškia, yra pakankamai daug. Ir kaip aš jau minėjau, reiškia, jeigu mes sąmoningai to nepriimam, tai reiškia, nesuvokiam, iš kur pareina ir kas yra tas šaltinis, tai reiškia, kad būtent tai yra ta baime, nes aš tiesiog dabar, pavyzdžiui, nekeičiu darbo ir tai yra tiesiog nekeičiu. Ir šita visa, jeigu sąmoningai to neįsivardinu, automatiškai gaunasi, kad šita psichologinė baime mane valdo. Ir tada išeina tas momentas, kad, reiškia, aš esu nuo to priklausomas ir darysiu kažką, turėdamas neigiamą rezultatą, tik dėl to, kad palaikyti šitą baimę. Tai dabar klausimas tikriausiai iškyla, o ką būtų galima padaryti. Tai pirmas ir pagrindinis dalykas yra atsisukti tą baimę ir sąmoningai ją suvokti. Klausimas toks, ar ta baimė išnyko, niekur jinai neišnyksta. Bet ją savotiškai galima sakyti, galima prisijaukinti. Ir va tas prisijaukinti, tai yra priemonių labai daug. Paimkim, pavyzdžiui, baimė tam pakeisti kažkokią tai karjerą ar kas tai bebūtų. Mes, jeigu, sakysim, sąmoningai tai atsisukom, mes matom tą baimę, mes matom tą problemą. Bet jeigu mes sąmoningai susidėliojame kažkokius tai žingsniukus, kurie reiškia mažina tą pačią baimę, mes galim pasiekti tą patį rezultatą. O tiesiog sėdėjimas toje baimėje, tai kaip jau ir minėjau, reiškia yra tos pačios baimės palaikymas. Lygiai taip pat su tais pačiais ten, reiškia, nevykusiais santykiais, lygiai taip pat su bet kokia gyvenimo sritimi. Paimkim tą patį, reiškia, viešo kalbėjimo baimę. Visi turi tą viešo kalbėjimo baimę. Klausimas toks, ar Žydrūnas neturi, Žydrūnas turi. Lygiai taip pat kaip ir jūs, tik tai tie, ką padarė Žydrūnas, tai prisipratino šitą baimę. Jūs pakalbėkit bet kokį ten, žinoma, nežinau, aktorių, ten pranešėjai ar kas tai bebūtų, ta prasme, visi pasakys tą patį. Kiekvieną kartą lipant ant scenos, man kiekvieną kartą darant šitos video, reiškia, ta prasme, viduje yra tas jausmas, yra tie, aš juos vadinu makaronais. Makaronai tai reiškia kažkoks kognityvinis, nepatogu. Kažkur laužas ir panašiai ir panašiai. Tai dalinai kažkur šeštam laipsnį, ta prasme, mano šitų video darimas, tai iš principo ir yra tas jaukinimas į tos pačios baimės. Nes nežinau, kiek pastebėt, kiek iš mano kūno kalba ir kitus, reiškia, dalykus, bet esminis dalykas yra toks, jūs turit pastebėti, kas mane gerai pažįsta, ta prasme, kad realybė aš esu vienoks, o čia aš esu kitoks. Ir va tas čia aš esu kitoks, tai yra dalinai tos baimės tų makaronų, reiškia, elementas. Nežinau, kiek žmonių stebit tam pačiam YouTube kanale, bet yra žmonės, kurie natūraliai yra atsipalaidavę prieš kamerą ir tai iš karto matosi ir jaučiasi, ta prasme, ir yra tie, kurie tokia truputėlį arba daugiau, arba labai susikausti. Tai va jie visi didesniam ar mažesniam laipsnį, ta prasme, dirba su šita baime. Tai aktoriai, kas tai bebūtų, ta prasme, visi žmonės vienokią ar kitokią formą turi. Bet skirtumas esminis yra toks, vat vieni tai atsisuka ir dirba su tuo, nors ir nepatogu, tie patys makaronai ir panašiai, o kiti, ta prasme, tuo tiesiog vengia. Tai va, mėlyjei, rezumuojant, jeigu norit kažką tai pakeisti savo gyvenime, prisijaukinkit baimę. Formų ir galimybių, ta prasme, yra labai daug. Bet pirmas ir pagrindinis dalykas, kuris bus reikalingas, tai yra sąmoningai tai suvokti ir tai atsisukti.
Atsisukusi tai jūs pamatysit, kad yra ta baimė, bet nėra to fizinio pavojaus. Ir automatiškai, ta prasme, aš su ta baime vienokia ar kitokia forma, reiškia, galiu tvarkytis, aš galiu jaukintis, aš galiu prie to pratintis, aš galiu su to kažką tai padaryti. Ir tikriausiai girdėjote, yra toks liaudis posakis, kad baimės kojos, ne, baimės akis didelis, va. Šitam posakį, ta prasme, yra ta auksinė tiesa, kad kuo labiau aš vengiu to, ko aš bijau, ta prasme, tuo didesnis tas subjektas arba objektas atrodo. Visi esat buvo vaikystėje kažkur tai miške ir ten buvo tas šešėlių žaismas, kuris ten, nežinau, žiūrėdami kažkokį tai medžio kontūrą, ta prasme, pamatėt patį didžiausią pabaisą. Va čia tas gyvas, alegorinis, fizinis įrodymas, kad baimės akis yra didelis. Bet lygiai taip pat yra ir su psichologiniam baimėm. Reiškia, jeigu aš kažko tai vengiu, tai ta problema atrodo kažkokia tai ypatinga, didelė ir taip toliau. Atsisukus, aš pamatau, kad problema yra tik tai tokia, bet kokia atveju yra. Tai vat man reikia dirbti tik tai su tuo tokiu ir tada automatiškai, ta prasme, reiškia, mano santykis su tuo keičiasi. Nebus, kad išnyks visai, nebus, kad vat ką bedarytumėt, reiškia, karjera, santykiai ar dar kažkokie pasikeitimai jūsų gyvenime, prasme, kad ir ką bedarytumėt, kažkoks laipsnis bus. Bet esminis skirtumas ir bus toks, kad ne pasamoninė prasme instinktyvi baimė valdo, o aš jį atsisuku, aš ją matau ir aš su ja kažką darau. Tiek šiandieną, mylėjai, nebijokit, jūs tikrai galite tai padaryti. Iki.